Šiandien Alytaus miesto savivaldybės taryboje buvo svarstomas prieš tai karštai išdiskutuotas klausimas dėl papildomų etatų švietimo įstaigoms. Kiekvieną kartą, kai susidarėme su etatų klausimu, visą laiką yra tema, kuri labai labai yra aštri ir mes puikiai suprantam, kad kiekvienas etatas reikalauja lėšų, kurias savivaldybė turi surasti. Jeigu mes žiūrėjome, praeitą mėnesį taupėme, kažkuriuose vietose šį mėnesį mes atsižvelgę į tėvų, į mokinių, į atsižvelgę į bendruomenės švietimo prašymus, mes įsteigėme šiandien 35 papildomus etatus, kurie reikalingi mokinio pagalbai, švietimo pagalbai, kaip įvairūs logopedai ir vaikams su negale, kurie mokinasi mūsų švietimo įstaigose, palengvinimui ir mokymo proceso palengvinimui. Tai yra labai svarbu, nes kai kurie vaikai tikrai skundžiasi tėveliai, kad trukdo pamokas ir panašiai, tai tiems vaikams, kad jie integruotųsi į mūsų švietimą, kad jie gautų kokybiškas paslaugas, kad netrukdytų pamokos, kad būtų žmogus visą laiką šalia, kad padėtų. Tai mes tokius etatus priėmėme ir šiandieną galim pasidžiaugti 35 žmonės. Tikėtina, galbūt nuo lapkričio pirmos dienos, pažiūrėsim, kaip greitai spėsime surasti, nes kad įsteigime, tai dar nereiškia, kad ir bus tas žmogus, dar reikia surasti, profesionalų surasti ir taip toliau. Bet gal šitus apie etatus pakomentuos daugiau vicemerė Jurgita Šukevičienė, kuri tikrai profesionaliai ir žino, kokie ten tiksliai etatai ir kokiom mokyklom skirti jie. Pedagoginės, psichologinės tarnybos pagalba, gavę visus prašymus, analizavome pagal kiekvieną įstaigą. Ir buvo skirta ne tik mokytojų padėjėjų, bendras skirtas etatų skaičius yra 35, tačiau mokytojų padėjėjų 23,3 etato, tai yra visose įstaigose tenkintas poreikis. Ir žinoma, kitų pagalbos specialistų, tai socialinio pedagogo 1,45 etato, psichologo 1,95 etato, specialiojo pedagogo 3,3 etato ir logopedo beveik 5 etatai. Tai žinoma ir švietimo pagalbos specialistų, jeigu jų pavyks greitai susirasti, nes kaip žinia, ne visi būna tie etatai švietimo pagalbos specialistų užimti, bet tikimės, kad įstaigoms pavyks susirasti ir pagaliau tas švietimo pagalba, jinai galės būti reikalinga švietimo pagalba, jinai galės būti ir savalaikė. Ir jeigu kalbėtumėm apie bendrą kontekstą, bendrą situaciją, tai iki šio tarybos sprendimo buvo 115 etatų mokytojų padėjėjų, su priimtais 23,3, tai iš viso turėsime 138,4 etato mokytojo padėjėjo. Mokytojų padėjėjų, žinoma, mokinių, specporeikių mokinių, įvairių sutrikimų daugėja, taip kad įtraukiojo švietimo kontekste tikrai stengiamės užtikrinti visą švietimo pagalbą. Manau, kad mokykloms tai bus didelė paspirtis. O kalbant, jeigu kalbėtume apie biudžetą, tai poreikis metams, sakykime, šiems priimtiems etatams, metų poreikis yra 528 tūkstančiai eurų, tai virš pusės milijono, ir iš jų savivaldybės biudžeto lėšos būtų 317 tūkstančių, tai vėlgi ieškosime šių lėšų kitų metų biudžete. Ko gero, todėl ir vykdome tam tikras peržiūras, ieškome galimybių sutaupyti, kad galėtume užtikrinti švietimo pagalbą mokyklose, ko ir labiausiai reikia.